Dabar leisk sau įsitaisyti patogiai. Pajausk, kaip tavo kūnas liečiasi su paviršiumi po tavimi. Pajausk jo svorį. Tavo pečiai nusileidžia žemyn. Tavo kvėpavimas tampa lėtas, vientisas, kaip miško ošimas tolumoje. Vyriškis stovi ant slenksčio. Už jo nugaros jaukūs namai, kuriuose dar tvyro židinio šiluma. Priešais jį miškas po lietaus. Rytas dar labai ankstyvas, oras skaidrus, prisigėręs drėgmės ir spygliuočių kvapo. Vyras įkvepia giliai, lėtai ir tu įkvepi kartu su juo. Švarų, vėsų orą, kuris užpildo tavo plaučius ramybę. Įžengė pirmąjį žingsnį nuo terasos ant žolės. Minkštos samanos sugeria batų garsą. Vienas žingsnis, tavo mintis rimsta. Antras žingsnis, įtampa palieka tavo kojas. Trečias žingsnis, tu grimsti giliau į šią akimirką. Vyriškis eina siauru takeliu, kuris vingiuoja tarp senų didingų pušų. Kamienai tamsūs, beveik juodi nuo drėgmės, bet jų viršūnės jau pradeda gaudyti pirmąją sidabrinę šviesą. Aplink visur tyla. Bet tai ne tuščia tyla. Tai gyva, kvėpuojanti ramybė. Ant žemo krūmo lapo dreba didelis lietaus lašas. Vyras sustoja. Jis stebi, kaip lašas lėtai, labai lėtai sunkėja. Jis tysta, tampa panašus į skaidrų kristalą. Ir tada nukrenta. Takšt. Garsas toks tyras, kad atrodo, jog jį girdi ne ausimis, o pačia siela. Vyriškis eina toliau. Miško paklotė po jo kojomis primena storą, minkštą kilimą. Čia nėra skubos, čia nėra laiko, yra tik šis momentas. Jis mato, kaip pro medžių šakas pradeda skverbtis pirmieji šviesos spinduliai.
Jie primena ilgas auksinės dulkes, kabančias drėgname ore. Vienas spindulys paliečia vyro veidą. Jis pajaučia švelnę, beveik nejaučiamą šilumą. Tavo veido raumenys dabar taip pat atsipalaiduoja. Kakta tampa lygi, lūpos vos praviros, akių vokai sunkus, tokie sunkus. Jis prieina prie nedidelio upelio. Vanduo teka per akmenis. Tai pats ramiausias garsas pasaulyje. Čiurlenimas. Skaidrus. Ritmiškas. Vyriškis atsitupia prie kranto. Jis panardina pirštus į vandenį. Vanduo vėsus, bet tas vėsumas nevargina. Jis nuplauna paskutinius dienos rūpesčius. Vanduo nuplauna viską, kas buvo sunku. Lieka tik lengvumas. Pajausk, kaip tas vandens vėsumas dabar liečia tavo mintis, padarydamas jas skaidres, kaip šis upelis. Nėra apie ką galvoti. Nėra kur skubėti. Yra tik miškas, upelis ir tavo ramus kvėpavimas. Vyras atsistoja ir žvelgia į tolį, kur medžiai susilieja su lengvu rūku. Rūkas švelnus kaip vata. Jis apglėbia kamienus, apglėbia žemę, apglėbia ir tave. Tu jautiesi saugus, tu jautiesi saugomas. Mes einame giliau į mišką. Su kiekvienu metru medis tampa vis didesnis, o pasaulis išorėje vis mažesnis ir tolimesnis. Dabar egzistuoja tik šis takas, tik šios samanos, tik šis vyriškis, kuris ramiai veda tave per ramybės karalystę. Vyriškis žengia giliau. Takas po jo kojomis pamažu išnyksta, užleisdamas vietą vientisam, puriam samanų sluoksniui. Tai nebe žemė, tai minkšta, žalia jūra, kuris sugeria kiekvieną judesį, kiekvieną krustelėjimą. Pajausk tą patį minkštumą po savimi. Tavo kūnas dabar toks sunkus, kad atrodo,
jog ir tu grimsti į šias šiltas, drėgnas samanas. Vienas, tavo pėdos tampa šiltos. 2, tavo blauzdos visiškai atsipalaiduoja. 3, ramybė kyla aukštyn tavo kūnu, kaip miško vėsa kyla nuo žemės. Vyras sustoja prie milžiniško seno ąžuolo. Šis medis čia stovi šimtmečius. Jo kamienas toks platus, kad vyriškis negalėtų jo apkabinti abiem rankom. Žievė grūdblėta, giliomis vagomis, tarsi senojo miško žemėlapis. Jis prideda delną prie medžio. Pajausk šį prisilietimą. Medis tvirtas, medis ramus, jis niekur neskuba. Jis tiesiog stovi ir kvėpuoja kartu su laiku. Vyriškis užsimerkia, priglaudęs kaktą prie vėsios žievės. Jis girdi, kaip giliai viduje po storą žievę teka gyvybė. Lėtai, ritmiškai. Ir tu dabar jauti tą patį ritmą. Tavo širdis plaka ramiai. Tavo krūtinė kyla ir leidžiasi. Kyla ir leidžiasi. Tu esi saugus, kaip šis medis savo giliose šaknyse. Aukštai, virš galvos, ąžuolo lapija sudaro žalią skliautą. Lietaus lašai, užsilikę ant lapų, dabar pradeda kristi žemyn, kai vėjas lengvai sujudina šakas. Tai ne lietus, tai miško ašaros, tyros ir vėsios. Vienas lašas nukrenta vyrui ant sprandų. Jis krūpteli, bet tai malonus virpulys. Jis nuplauna paskutinius minties likučius. Lieka tik pojūtis. Vyriškis atsitraukia nuo medžio ir pamato mažą, paslaptingą proskyną. Ten žolė aukštesnė, išvyti sidabru po kylančią saulę. Rūkas čia tirštesnis. Jis sukasi ratais aplink vyro kelius, tarsi kviestų šaukti lėtą, sapningą šaukį. Jis žengia į proskynos vidurį. Čia oras sustingęs. Čia nėra vėjo, tik šviesa ir tyla. Pajausk, kaip šis rūkas dabar apgaubia tavo pečius. Jis lengvas,
Jis šiltas, jis saugo tave nuo viso pasaulio triukšmo. Tu esi čia, šioje proskynoje, kartu su vyriškiu. Nėra jokių problemų, nėra jokių planų. Yra tik švelnus rūkas ir šviesa. Vyras mato, kaip proskynos gale stūkso senas akmeninis suolas, apaugęs pilkšvomis kerpėmis. Jis nueina iki jo ir atsisėda. Akmuo vėsus, bet sausas. Jis padeda rankas ant kelių, delnais į viršų, laukiantis, atviras. Jis stebi, kaip saulė pamažu nugali rūką. Rūkas tirpsta, sklaidosi, virsta nematomais garais. Taip tirpsta tavo paskutinės mintis. Jos tiesiog išgaruoja, palikdamos tik tuščią, ramią erdvę tavo viduje. Vyriškis giliai iškvepia. Su šiuo iškvėpimu jis paleidžia viską, ką nešėsi visą šią ilgą kelionę. Sunkų paltą, sunkius prisiminimus. Jis palieka juos čia, ant šio akmeninio suolo. Ir dabar tu gali padaryti tą patį. Iškvėpk ir leisk viskam išeiti. Tavo kūnas dabar lengvas. Lengvas, kaip tas sklaidantis rūkas. Dabar vyras girdi kažką naujo. Tolimą, duslų garsą. Tai miško balsas, sklindantis iš pačios tankmės. Jis atsistoja, jausdamas keistą, raminantį kvietimą eiti toliau. Ten, kur medžiai susiglaudžia taip stipriai, kad atrodo, jog jie saugo didžiausią paslaptį. Vyriškis palieka akmeninį suolą ir žengia ten, kur miškas tampa tankesnis. Čia medžiai stovi taip arti vienas kito, kad jų šakos susipina į tvirtą, saugų stogą. Šviesa čia kitokia. Ji žalsva, minkšta, tarsi sklistų ne iš dangaus, o iš pačių. Pajausk šią spalvą savo užmerktomis akimis. Rami, tamsi žaluma. Ji ramina tavo žvilgsnį. Ji ramina tavo protą.
10. Tavo kūnas grimsta gilyn į patalus. 9. Tu girdi tik mano balsą ir miško ošimą. 8. Kiekviena tavo ląstelė dabar ilsisi. 9. Vyras eina taku, kuris pamažu leidžiasi žemyn į nedidelę pakalnę. Čia oras vėsesnis, bet tas vėsumas malonus. Jis tarsi glosto odą. Vyriškis pajaučia po kojomis nebe samanas, o senus, nugludintus medžių šaknų vingius. Jie primena laiptus, vedančius į pačią žemės gelmę. Jis sustoja pusiaukelėje. Pajausk tą sustojimą savo viduje. Nereikia niekur eiti. Nereikia nieko pasiekti. Tiesiog būti šiame taške. Vyras pamato seną, apleistą pavėsinę, pastatytą iš tamsaus, beveik juodo medžio. Jis stovi prie pat mažo skaidraus ežerėlio, kurio paviršius lygus kaip veidrodis. Nė vieno raibulio, nė vieno judesio. Vyriškis nueina iki pat vandens krašto. Jis mato savo atspindį, bet tas atspindys neatrodo pavargęs. Jis atrodo tyras. Jis paima mažą akmenį nuo kranto. Akmuo delne jaučiasi sunkus ir tikras. Vyras lėtai, labai lėtai paleidžia jį į vandenį. Stebėk tą judesį savo mintyse. Akmuo skrodžia vandeniu. Pliaukšt. Ir tada iš centro pradeda sklisti bangos. Viena banga, antra banga, trečia banga. Jos sklinda vis toliau ir toliau, kol galiausiai pasiekia krantą ir išnyksta. Taip išnyksta tavo paskutiniai nerimo ratilai. Vanduo vėl tampa lygus. Tavo protas vėl tampa lygus. Vyras atsisėda pavėsinėje ant medinio suolo. Mediena kvepia derva, senovė ir ramybė. Jis atsiremia nugarą į sieną. Pajausk tą atramą savo nugaroje. Tavo stuburas atsipalaiduoja,
Tavo mentis nusileidžia žemyn, tavo kaklas tampa laisvas. Aukštai medyje, virš pavėsinės, sučiulba paukštis. Tai ne garsus šūksnis, o tyli, lopšinė primenanti giesmė. Jis skamba ritmiškai. Ji migdo mišką. Ji migdo tave. Vyriškis pajaučia, kaip jo galva pati nusvyra šiek tiek į šoną. Jo vokai dabar tokie sunkūs, kad jis nebegali jų laikyti atvirų. Ir tu nebegali. Tavo vokai prilipę, jie šilti, jie ramūs. Šioje miško širdyje laikas sustojo. Čia nėra valandų, nėra minčių. Yra tik šis begalinis, saugus dabar. Vyras girdi, kaip jo kvėpavimas susilieja su miško kvėpavimu. Įkvėpimas. Miškas įkvėpia kartu su tavimi. Iškvėpimas. Miškas iškvėpia visas tavo bėdas. 7. Tavo rankos bejėgės ir šiltos. 6. Tu skrendi virš šio miško kaip lengvas debesis. 5. Tu esi pusiau čia, pusiau sapne. Vyriškis mato, kaip pro pavėsinės langą pradeda skverbtis auksinė vakaro šviesa. Nors rytas tik prasidėjo. Čia, miško širdyje, viskas įmanoma. Jis susimerkia, pasiduoda šiai tamsai, kuri nėra baisi. Tai saugi aksominė tamsa. Jie apgaubė jį kaip šiltas kokonas. Vyriškis atsikelia nuo medinio suolo pavėsinėje. Jo judesiai dabar yra neįtikėtinai lengvi. Tarsi jis nebevaikščiotų žeme, o plauktų per tirštą šiltą orą. Jis išeina iš pavėsinės ir mato, kad už ežerėlio pačioje uolos papėdėje atsiveria įėjimas į nedidelį urvą. Tai nėra tamsus ar baisus urvas. Čia ramybės urvas. Iš jo sklinda minkšta, gelsva šviesa, primenanti mėnulio spindulius ant sniego. Pajausk tą melsvą šviesą savo viduje. Ji vėsi tavo kaktos srityje.
Ji ramina tavo akis, ji kviečia tave į vidų, kur tyla yra tobula. Vyras žengia į urvą, po jo kojomis nebe šaknys, o smulkus, sausas smėlis. 4. Tavo kojų pirštai visiškai atsipalaiduoja smėlyje. 3. Tavo keliai tampa lengvi kaip pūkai. 2. Tavo klubai grimsta giliau į patalus. Urvo sienos išklotos minkštomis kerpėmis ir šviečiančiais akmenėliais. Čia nėra jokio garso iš išorės. Miško ošimas liko toli, toli už nugaros. Čia tvyro tik tavo paties širdies plakimas. Lėtas, užtikrintas, raminantis. Vyriškis prieina prie urvo galo, kur paruoštas guolis iš puriausių samanų ir švelniausių žvėrių kailių. Jis atsigula. Pajausk, kaip vyras atsigula, ir tu atsiguli kartu su juo. Samanos prisitaiko prie tavo nugaros, kailiai šildo tavo pečius, tu jauti, kaip tavo kūnas ištirpsta šiame guolyje. Tu nebejauti, kur baigėsi tavo oda ir kur prasideda šis minkštas guolis. Tu esi viena su šia ramybe. Vyras žiūri į urvo lubas. Ten švytintis akmenėliai primena žvaigždes naktiniame danguje. Viena žvaigždė pradeda lėtai, labai lėtai leisti žemyn link jo. Jis sklendžia ore, sukdamasi mažais ratais. Tai tavo miego žvaigždė. Ji nusileidžia ant tavo kaktos ir tą akimirką, kai ji paliečia tavo odą, visas tavo kūnas pasidaro bejėgis. Visiškai bejėgis. Visiškai laisvas. Vienas. Tu užsimerki visai. 0. Tu esi sapne. Vyriškis užmiega. Jo krūtinė kyla vos matomai. Jo lūpose sustingsta lengva šypsena. Jis žino, kad šis miškas jį saugos visą naktį. Jis žino, kad rytojus bus dar geresnis. Bet dabar rytojaus nėra. Yra tik ši palaima.
Tik šis urvas, tik šis gilus aksominis miegas. Vyriškis dabar guli visiškai ramiai, sapnų urve. Jis nebejaučia savo kūno svorio. Atrodo, kad sąmonos po juo pamažu virsta šiltu, skaidriu vandeniu. Ramybės vandenynas. Pajausk, kaip tavo lova dabar tampa šiuo vandenynu. Tu plūduriuoji paviršiuje. Vanduo tave laiko. Vanduo tave supa. Jis švelniai skalauja tavo pečius, tavo nugarą, tavo rankas. Tavo sąmonė nutolsta. Tu jauti tik palaimintą tuštumą. Tu esi saugus. Miegok dabar. Miegok giliai.